arkadaşlar, yuva. Iš ryto nebus taip baisu. Dabar šalta. Labas. Sveiki. Jūs žiūrite kanalą Vėl kelyje. Dabar mes sustojam prie parduotuvės, o toliau žiūrėkite, kaip mes kilsim truputį į aukštesnės kalnų vietovės ir bandysim surasti, kur galėtumėm paslidinėti. Pakilom truputėlį aukščiau ir sniego labai daug, bet čia tokia tarka yra. Tiesiog valo kelius, aišku, barsto, bet vis tiek važiuojam kaip per tarką. Labai gražu, iš tikrųjų, čia kaip visada. Slidinin kuruoju, šočiu. Judėjimas tai vyksta čia kaip visada. Daug automobilių. Va, Vido net truputėlį užnešė ant posūkio, reikia labai lietai važiuoti. Matot, kiek čia yra vasar, nu, čia gal net ne vasar namėjytės, čia daugiau žiemą naudojami, žiemos nameliai. Nes būtent šitoj vietoj vat, vasarą važiuojančio būna gana tuščia, bet žiemą tai jie būna visi čia šviečia tiesiog ir ant kalno. Ir jau čia galima čiuošti nuo kalnų. O, čia tarp kitko labai skanios bandelės būna, visą laiką šviežus kepiniai. Ten irgi galima stovėti raikštelę. Kažkodėl tai kemperistai jos nemėgsta, ten daugiau atvažiuoja su lengvaisiais automobiliais paslidinėti, bet yra ir su elektra keletas vietų kemperiams. O mes važiuojam žiūrėti ten. Kito plano neturim. Minus 14, gražu. Vadinasi, naktį laukia minus 20. Nu, pasijungia elektrą, manau, kad stovėsim normaliai. Bet čia išvalyta aikštelė, matosi, kad jinai paruošta kemperiams. Taip, kad mes dabar turim rasti. Oho, čia turbūt, kad bus labai šalta pagal sniegą girdisi. 16, žinot. 16? O čia reikia, aha. Žiūrėk, ta, čia ta statelė, kur pasijungia. Taigi yra čia pasijungimas. Jo? Ką tu galvoji, ką? Pagal sniego girždysi, tai man tai čia labai baisu. Baisu čia. Va, minus 16 rodė, žiūrėk. 16, eik tu savo. Turime elektrą. Dabar reikia susirinkti visus žaisliukus. Visus tris variantus kabelių. Aš tai einu į vidų, tegul jisai ten išdėliojasi. Čia neįmanoma, kaip šalta, bet todėl, kad yra daug drėgmės. Čia va nupirkome tokį maišą, kuris surenka drėgmę automobiliuose. Pabandysim padėti ant priekinio stiklo. Pažiūrėsim, gal kažkiek padės. Nu va, pažiūrim, namelis mūsų rodo minus 7, tiksliau laukia minus 7. O čia rodo viduje 19 laipsnių. Ir mes dabar turime elektrą. O grindų šildymą? Ai, dabar galim grindų šildymą pasijungti. Va. Šiltas grindas turėsim dabar. Taip, dabar jau ruošiamės pakuojamės. Bet taip atrodo iš tikrųjų laukia, kad yra dabar minus 16, kaip mašina rodė. Bet aš nežinau, kodėl jinai rodė. Jo. Nes čia dabar yra minus 7, o rodė minus 16, bet laukia atrodo kaip 30. Toks šaltis. Drėgmė, tikrai. Nežinau, kaip mums čia seksis, tai žiūrėkite toliau. Paspauskite tuos nykščius į viršų. Čia tik pasipuošim dabar žemiškai. Čia du balandėlimas. Kvepia skaniai. Einame, žodžiu, ieškoti,
kokiu numeriu sumokėti už kempingą, todėl kad senas numeris, kurį turėjau, neveikia. Negalim susimokėti. Mesgi negalim nesumokėti stotyje. Kiek čia buvo kažkada tai kemperių? Žiūrėkite. O dabar tuščia. Visi išsigando žiemos. Nežinau, bet aikštelė išvalyta, nu kažkaip net nejauku. Ai, nu žodžiu, čia frikampas su elektra, žodžiu, gaunasi. Taip. Man kažko nesinori slidinėti vidai. Ne, nelabai. Ne, rytoj bus, sakėjai, šilčiau, tai gal bandysiu. Parašyta? Nieko nėra visiškai parašyta. Nieko aš nesuprantu. Čia tada ieškam informacijos. Jeigu čia nebūtų išvalyta šitą aikštelę, aš sakyčiau, čia nieks neveikia, bet tada kam jie valo tą aikštelę? Ne, ne, paprasčiausiai neatvažiavo niekas čia ir viskas. Nu, bet šiandien. Tai nėra galimybė sumokėti šitą vietą net. Žiemos kempingas prasideda nemokamai. Nu, taip, aš suprantu, stovėt galim, bet tai mes elektrą naudosim. Paskui. Visai neblogai. Kas čia parašyta? Stebima kamero mane, privat, omrodė. Ir viskas. Na, pramagavim. Atėjo dvi žinutės, žiūrėk, atsiuntė numerį teisingą, buvo ten neteisingas numeris, taip? Jų puslapį netinka sumokėti, o jie parašė, kad ne tas numeris yra tikrai ir skiriasi vos keli skaičiai. Ir pavadinimas kitas. Aha. Viskas, dabar galim toliau ramiai ir sėtis. Jausime žymiai geriau. Dabar labai paprasta susirašinėti ir pasakė kainą. Keisis iki kito pranešimo. Vadinasi, mes dabar mokėsime mažesnę kainą, prašau. Vieni čia karaliausim. Kaip frikante? Vieni. Nu, tik tai su elektra. Nu, truputėlį mokėti reikia. Pakvietė, sako, pasižiūrėk, ledukai yra ir kas svarbiausia, kad jie yra iš vidaus. Rodo termometras, kad turim temperatūrą 21 laipsnį. Nepaisant to, kabino skyriuje yra ledukas ant stiklo. O ten ir va čia va yra šalta. Čia šalta? Čia žiauriai šalta, jo, trumą apačioj paliesk sieną. Nu jo, jaučias kaip šaltis. Čia tarytų neapšiltinta yra. Ne, nu, čia viskas apšiltinta, bet čia nenorėk jau, kaip prie pečiaus. Patalinė žiauriai šalta. Ir supranti, čia šildymas juk yra iš kur? Iš tų plyšių eina, jo? Va, iš va šitų, va. Ir čia svarbiausia, va, jaučiasi šiluma tiesiog iš tenais. Bet, oi. Nu jo, jaučiasi. Jaučiasi, bet svarbiausia, kad paklodė neuždengtų tos šilumos ir pro tą plyšelį jinai čia ateitų. Žodžiu, viskas šildo. O dar žiema. Iš ryto nebus taip baisu. Dabar šalta. Aš jaučiuosi kaip sodyboj. Atsimeni, atvažiuoji, taip šalta, šalta būna. Pakūreni pečių, paskui taip gera. Labas rytas iš apsnigto kempingo. Gerai, mes čia permiegojom, nesušalom, o nesušalom kodėl? Todėl, kad... Nes Daiva aš padariau tvarką. Vakar, kol Vidas kūreno laužą, aš čia sėdėjau
ir jutau, kaip pučia, tiesiog šalta buvo, norėjusi striukę užsidėti iš visų šitų pusių. Paėmiau lovatėsės, vat viską apkabinėjau ir, kas svarbiausia, nustojo triumą veikti. Vadinasi, sutaupėm dujų kažkiek tai, todėl, kad čia šilta, bet durelėse buvo paliktas vanduo, truputėlis vandens ir jisai užšalęs. Iki dabar yra, aš ten maišeliais užkamšiau, žodžiu, padarėm ką? Integralą beveik. Padarėm integralą. Apsišiltinom kaip integralę. Žiūrėsim, dabar Vidas nori pasidarbuoti su kastuvu, nes aš jam padariau pusryčius, o jisai eis pasidarbuoti su kastuvu ir parodys, kaip mes esam apsnikti. Čia jo ir mūsų kepsninė. Ir tad kitko atvažiavo čia traktorius toks didžiulis ir jis išvalė sniegą. Kaip oro. Geras. Matai, čia varvėjo. Kažkaip keistai būtent čia. Čia tirpdėko. Ai, atsimeni, vakar dūmai ėjo. Iš trumos ėjo dūmai į viršų. Ir jie šildė šitą vietą kaip tik. Ir dėl to pradėjo tekėti ir užšalo. Taip. Būtent iš šitos, nes tikrai išėjo. Kaip čia reikės važiuoti dabar? Bet čia yra juodai, klausyk. Na, čia žiūrėk aplink ratą, kaip gražiai. Koksai gamtos kūrinys daras, matai, varvekliai. Nežinau, šį seniai tokį mačiau. Taigi mes, kai nusileisim apačion, viskas mums, kaip jau baigsis žiemagi, čia 300 aukštis atrodo yra kalnuose. Taip, čia virš 300, čia 350 kažkur tai metrų. Bet stogą tai mes nusivalysim rytoj, aišku. Bet varvekliai tai nežinau. Mest. Tuo darom mes tada mes arbatos gaurometčio. Pasidarysim arbatėlės, kad būtų slidinėti šiltą gaurometį pati aš. Pati surinkai, ne? Mes surinkom abu kalnuose. Kal atsimeni? Aš buvau padėjęs. Jo, o fermentavau tik tai. Tai labiausiai laukiu sausainių prie jų, prie tos arbatos. Aš neimsiu sausainių su savim. Tai jau. Blamba, ir aš dar išgriuvau. Tai palauk, kaip pasisekti, aš irgi dabar. Tai su kamerą išgriuvau. Nu va, atsistojom mes. Vėl. Daiva išsisegė iš slidžių. O tu taip nusėmėj? Aš ne, aš taip atsistojau, pavyko man. Čia kažkoks Bermudo trikampis, žiūrėk, būdų išgriuvom. Aš sugalvau čia arbatas atsigerti. Tai reikėjo mums nesistoti ir gerti ją pusnysi. Tai aš norėjau patogesniai vietai sustoti. Nu, išgerkim dabar tą arbatą, bus lengvesnė kuprinė. Filmuotojai kurma, ne? Vakar atvažiavom, taip šalta buvo, ne? Tiesiog neįmanoma buvo, ant mėgstinių teko dar striukės užsidėti, o dabar va, gali vaikščioti iš jūs taip. Užmiršę, kad turim girlandą, dabar tik tai sandėliukę radom. Taip, susitvarkėm namus ir suradom girlandą.
Bet jinai nuotraukose ir video, jinai labai gražiai puošia, labai gerai žiūris. Taip, bet aš matai, kas vidai, aš nežinau, kad ją galima va čia įjungti, kur tu ją įjungiai. Aš galvojau, kad mes turim atskirai turėti kažkokią tai, bet kad va čia va galima įjungti girlandą, tai man čia buvo naujiena. Aš tau būčiau priminus anksčiau apie ją. Kaip pasakėjai, aš sakau, ne, mes galim, turim tokią galimybę pasijungti čia. Taip, ir kaip matėte, paslidinėjomės, Vidas labai norėjo iš to džiaugsmo daug filmuoti, bet pradėjo daryti šaltą sustojus ir aš jam neleidau. Pradėjo stipdyti, sako, nors tu paslidinėk, pats pasidžiaug. Jo, ir tada jau džiaugiamės, paslidinėjom. Tarp kitko trasų čia dar jokių nėra, nebuvo. Bet man tai pats smagiausias dalykas čia buvo, žinai koksai, kad čia beveik nėra žmonių. Aš nesupratau, turbūt dar tas ledinėjimo centras yra netidarytas greičiausiai, nes čia visada knipžda žmonių šitoj vietovėj visoj, visos hytės pilno žmonių. O dabar skaityk, mes čia kaip frikampė stovėjo, bus ne vieni. Vieni čia mėgavomės žiemos malonumais. Ir dar ar pastebėjai, va ten tai priekaba stovė antra, atvažiavo vienas kemperis, o už juos aš galvojau kemperis, nuėjau pasižiūrėti, o ten tai pasirodo gyvenama priekaba. Taip kad galima keliauti žiemą ir su gyvenamom priekabom. Kad tik būtų noras. Jo, jos irgi yra šildomas, viskas tas pats yra kaip ir kemperi, tai kad kai atvažiavom vakar, tai buvo labai šalta. Ir aš galvojau, kad jeigu šiandien bus taip šalta, tai ant jokių slidžių mes nestosim, taip? Jo, o mes viską, o matai, visą planą įvykdėm su kupu. Matai, kaip ryte buvo jauku ir dabar snaiguliuoja taip jaukiai. Oi, rytoj stogą valysi. Štai ką radom, kai atsidengėm langus iš ryto. Išvažiuojant, jie buvo aptamstyti lovatėse, kad nepūstų vėjas tikrai. Triumą dirbo mažiau sutaupim, bet čia yra plėdėja. Va ten yra iš lauko, va čia iš lauko aplėdėja, o čia ledas apačioje iš vidaus yra. Turim išsidžiovinti. Dabar turim nusiimti visus apdangalus ir džiovintis. Nu, aprasuojimas jis visada būna, bet dabar galas yra aplėdėjimas ir šis langas va čia va yra. Tas pats ir miegamajam. Nors čia niekas nebuvo dangstyta, čia buvo tik tai uždaryta, va šita ža. Va šita tik tai buvo uždengta, o atidengus va čia ryte buvo ledukas, viskas čia aplėdėja, ir pati apačia va girdėsi dar neištirpęs ledas. Na, va šalta nebuvo, nu nors tiek. Kol gaminasi pusryčiai, buvau užlipusi pasižiūrėti, kas pas mus darosi ant stogo. Nusprendžiau dar nufilmuoti ir parodysiu. Jeigu taip nieko nevalyti, tai kaip būtų nesaugu žmogui važiuojančiam iš paskos. O čia va yra, va štai toks sluoksnis ledo po apačio. Čia yra sniegas, per mano sprindį. Ir va čia va yra ledo gabalai ir taip yra visur. Visas žodžiu stogas, nu aš čia iš galo filmuoju. Ir kad jeigu nuskristų tas ledo gabaliukas iš paskos važiuojančiam automobiliu, linksma nebūtų. Reikia pasireikšti. Taip, dabar tau pasireikšti. Apskraidėm su dronu stogą. Aš pabandžiau per liuką pavalyti, ledo sluoksnis didelis. Tai pats. Taip. Va tokie va priaugo čia visą kemperį. Vidas jau su rankų. Čia taip pysti kokią Tesla žiūrėtų. Būtų, tikrai. Sulaužėm savo prietaisą. Paskutinį, kuris gelbėjo šitam reikale stogo valyme. Darbas lygtai atliktas. O jeigu kas naudotus, pavyzdžiui, viešbučio apgyvendinimo paslaugomis, tai jau būtų seniai gal išvažiavęs. Išsikraustis iš viešbučio. Čia reikia truputį padirbėti. Bet tai buvimas gamtoje. Ir toks truputį padirbėjimas, tik į naudą. Na va, vis tik tai be nuotykių mes negalim. Pabandžiau atidaryti juodą vandenį
ir visiškai nejuda iš vietos kranas. Reiškia, užšalo. Nežinau, kaip reikės nupilti juodą vandenį. Na, nuvažiuok prie tai. Pradėjom važiuoti, bet slidumas nepaprastas. Tiesiog čia yra tik nuvalyta, nieko nepabarstyta. Vietomis yra visai ledas, stiklas tiesiog. Vienu metu galvojau, kad nepakilsim į vieną kalną. Prasisuka ratais, įsijungia antislidimo sistema. Nu, buvo toks šurpuliukas biški. Bet nieko, greitis va 40 po biški ir judam. Kas turi dygliuotas padangas, čia aišku žymiai smagiau važiuoti. Nu, mes taip dažnai nevažinėjom į kalnus. Mums neverta čia dygliuotų padangų, bet dabar reikia atsargiai vairuoti. Nu, mes tai kaip saugiai parvažiuosim, tikiuos viskas gerai, bet dabar mane taip yra neraminas taip klausimas, kaip ką darysim su to juodu vandeniu, kas ten atsitiko. Visiškai kranas nejuda užšalęs. Atšildysim. Kažkur tai bandysim įlysti, kur šilčiau ir atšildysim. Ir viskas užima labai daug laiko. Vien jau pasiruošimas išvažiavimui, sniegų nuvalymai, viskas. O dar net nenupiltas vanduo ir neprapusti vamzdynai. Tai vadinasi, ant kalno nieko nebarstyta, o čia vat pakilimai, nusileidimai tik tai. Nu, nors jau tie. O, čia tai nieko. Svarbu neliekti. Nu ką, čia pakilt reikėjo 350 metrų aukštį. Jau viskas šlapias kelias. Čia jau mes nusileidom, žemiausia vieta jau. Dabar ramu. Mūsų savaitgalinė kelionė jau eina į pabaigą. Mes tikimės, kada nuvažiuosime sėkmingai. Dar mums liko išsipilti vandenį. Šildysim kažkaip kranelį išsipilsim. Nusipūsim, nusiorinsim ir galų gana vakare būsime namuose ir galėsime ilsėtis po savaitgalių kelionės. Aišku, čia juokas, mum tai patinka, mes tai darom su malonumu. O jums, jeigu patinka, tai ką jūs čia žiūrėjote, tai šau palaikinkit, pakomentuokit, parašykit, kaip jūs keliaujat. Ir visiems labai didelis ačiū, kad žiūrite. Iki. Iki.